Pamokos tema – kalėdinės dainos. Kalėdinių dainų ypatumai. Kalėdinių dainų daugiausiai yra Dzūkijoje. Ramiai ir iškilmingai švenčiant kūčių vakarą, vieninteliai garsai būdavo arklio pakinktų skambalėliai, tilindžiuojantis važiuojant vėlų vakarą į piemenėlių mišes. Bet per Kalėdas iki trijų karalių jau prasideda linksmybės. Galima sulaukti svečių arba patiems keliauti į svečius kalėdoti. Tada jau galima dainuoti įvairias Kalėdų dainas. Kalėdų dainuose sutinkami nepaprasti motyvai. Jose garbinama grįžtanti saulė, žydintys medžiai, elnė divina ragis, ant kurio ragų įvyksta įvairūs stebuklai. Pagrindinis skiriamas advento kalėdų dainų bruožas yra priedainis. Kalėdų dainoms būdingi priedainiai – kalėda, lėlių kalėda, žalia rūta, kalėda, oi kalėda. O advento dainose vartojami leliuma, leliumoj, aleliuma, aleliuma rūta, aleliuma lodai kiti. Tipiškos kalėdų dainų melodijos yra vienbalsės. Dainoms būdingas išlaikytas lėtas tempas ir ramybė, kiek gyvesnis yra kalėdautojų dainos, bei kai kurios žaidimų dainos. Ai, ten pernai duonos.